Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šį vakarą keliaujame į Kėdainius, kur netrukus prasidės rungtynės tarp šeimininkų Nevėžio OptiBet ir Kauno Žalgirio ekipų. Tikrai dalis Žalgirio žaidėjų pastaruoju metu demonstravo ne tokį krepšinį, kokio iš jų buvo tikimasi ir galimybė reabilituotis. Šios dienos spaudos konferencijos metu išskyrė būtent gerą Janės Strėlininko žaidimą pick and roll situaciją. Na, manau, prieš Kuksiką nugarą spaudžiasi baudos aikštelėje Kėdainių ekipo žaidėjo Marą Sylą. Pučia Mareko Blaževičiaus mestą kamuolį. Tokį titulą jis iškovojo Karaliaus Mindaugo turės finalo ketvirto metu. Ulanovas 2+1 ir pražanga. O Kuksikui išsirišta metinį iš toli. Stenionis paliktas už nugaros. Dabar jau Džošas Neibau, tačiau pritrūks. Visai neseniai prieš kiek daugiau nei savaitę atstovavę Žalgirio dubleriam. Šia! Yra! Yra! Dominikas Stenionis! Buvo prie Stenionio. Šis atšokdamas atgal nuo Mareko Blaževičiaus savo greičiu. Kai prašoka dabar Sylą, čia sukurtas pranašumas. Paskirstytas kamuolys, Websteris iš trijų taškų zonos ir pirmasis. Kaunas su rankų be pražangos. Duola. Na, Nevėžis stengiasi greitai bėgti į polimą ir jame randa būdų. Nugara prieš Duolą. Vienas prieš vieną. Na, buvo, kad jis įveikia prancūzą. O suma, kurios Eurolyga pareikalavo iš Žalgirio. Neilsas Gifai iš trijų taškų zonos. Na, labai reikėjo. 42% tikslumų. Milaknis. Tokdina Sylą, dar vieną šansą jam ir Milaknis. Dabar jau patenkrukus vėl bus aikštėje. Websteris iš trijų taškų zonos patai. Patais Websteris, na, gali. Kamuolys atgali per metrą. Jankūnas. Tokdinamas Kuksikas. Jankūnas iki galo veidai krepšiai. Taškų nėra pirmojų mėginimų, bet Alvykas jaunasis Nevėžio gynėjas. Jo perdavimas Sylai. Ir šis užbaigė ketvirtį taškais. Na, pačiu Kauno Žalgirį sąskaitę. Stenionis iki galo, na, labai staigus šis krepšininkas ir vėl mobalai. Stenionis labai aukšto trajektorija, Dominikas. Tokiamis galimybėmis artėti, tikėti sėkmės. Šiandien Kėdainių ekipai bus labai sunku, Edgaras Ulanovas. Jis gerų metimų iš trijų taškų zonos. Sylą pašokdintas ir kamulio judėjimas šios atakos metu. Kuksikas. Pataiko Richardas. Dar kartelį pasikartosiu. Iki paskutinės sekundės kaunasi Nevėžis OptiBet. Marekas Blaževičius taip pat. Žaidžia. Kuksikas taip pat. Rengia šią ataką. Tačiau viskas tuo ar baigėsi. 72-64. Nevėžis OptiBet pralaimi garbingoje kovoje. Tai drąsiai galima pripažinti vienženklį skirtumą.